ant viryklės virė darbas. Arba, tiksliau sakant, pietus. Didysis puodas virė sriubą. Jis buvo labai įsijautęs. Visas burbuliavo ir kunkuliavo. Tik kartais nusičiaudėdavo. Kad išleistų garą ir paskleistų malonius nusikutenančius kvapus. Mažesnysis puodas traškino daržoves. Jis buvo daug tylesnis už didį ir tik ramiai sau pukšėjo. Be jų ant viryklės darbavosi ir keptuvė. Ji kepė blinus. Keptuvės nosis buvo ilga, ilga, tarsi samčio kotas. Keptuvė labai didžiavosi tuo, kad moka mikliai mestelėti aukštyn ir ore apversti blinus. 1, 2, 3, opa! 1, 2, 3, opa! Ji buvo tikra blinų mėtymo bei vartymo meistrė. 1, 2, 3, opa! Kai keptuvė išmetė į orą eilinį blyną, didysis puodas tik taip nusičiaudėjo. Kad jam dantis su treksmu nubildėjo žemyn. Blynas labai išsigando. Ir užuot nukritęs į keptuvę, plimptelėjo į puodą. Opa. Tiesiai įsiribo. Mažasis puodas taip juokiasi iš blynų sriubos. Kad net jo daržovės prisvilo.